Pirmiausia, aišku, norėčiau pasveikinti rytą su pergale, tai ko labiausiai bijojom, tai tas ir įvyko, kad nu, vis dėlto tai komanda, kuri namie žaidžia su labai gera energija, priklausoma yra nuo gerų momentų ir nuo fanų, ir kai užsikuria, tai matėm, kad tikrai turinti komandą polime daug talento ir po to tikrai pasidaro sunku stabdyti. Leidomės jiems įsibėgėti ir gavosi, kad po to sunku buvo pasivyti, o blogiausia iš viso to, kad nu, turbūt čia reikia prisimti atsakomybę, kad nu, nuleidom rankas ir nustojom kovoti iki galo. Tai čia toks galbūt, sakyčiau, labai blogiausias man momentas šiandien. Labai smarkiai pralaimėjot kovą dėl kamuolių, jau Echodas per du kėlinius puolime 7 kamuolius buvo nusiemęs ir 50-29 galutinis atkovotų kamuolių skaičius ryto naudą. O nekilo kartais minčių, tarkim, abu suleisti Vailį ir Gūstį, nors abu tipiški centrai kartu į aikštį. Nu tai gerai, turbūt kamuolius gal ir laimėsi tada, bet ką, bet kaip tu ginsis ir kaip tu žaisti polime, tai čia po to irgi vėl taktiškai. Aš nemanau, kad mano žaidėjai yra, turiu meni, ketvirtą poziciją, yra tiek fiziškai silpnesni, kad jie tai pralošinėtų lentą. Čia daugiau yra vis dėlto, galvoju, yra kažkoks gal fizinės kondicijos momentas tuo metu, ar tai yra nusiteikimo momentas. Paprasčiausiai tai yra elementari kova, kur tu turi viens ant vieno padaryti ir mes to nepadarėm. Ir taip, aš pripažįstu, tai yra didžiulė problema, net ne šitos rungtynės, su Žalgiriu lygiai tas pats buvo. Ir nu, tai yra vienas iš tų dalykų, kuriuo mums toliau reikia dirbti. Aš tą minėjau rūbiniai žaidėjom ir tas bus daroma treniruotėse. Matomus, kad tos problemos mes neturėjom per pasiruošimą, bet pasiruošimo neturėjom ir tokio lygio komandų. Tai gal čia iš tikrųjų kartais reikia ateiti ir pagalvoti, kad per pasiruošimą kažkada gal reikia sužaisti ir su aukštesnio lygio truputėlį komandų. Ar neramina Malmonio ir Vaito žaidimas, ar tiesiog jam reikia laiko, kad įsivažiuotų? Apie Malmonį, tai čia būtų, aišku, visi galbūt jūs laukėt iš tos, kad būtent kad ketvirtoj pozicijoje jisai turi daryti taškus ir visą kitą, bet jisai nėra toks žaidėjas ir mes jį truputėlį rinkomės kitaip. Aš tą patį žaidimą truputėlį kitai modeliuoju ir kiek mes žiūrim rungtynių, tai būtent su jo būnant aikštelėje mes dar esam arba mažiausia minusė, arba kartais net ir pliusė esam. Nes jisai kitoj pusėje iš tikrųjų daug dalykų padaro ir aš taip iš esmės esu daugiau mažiau patenkintas juo, ką jisai daro gynybai, jeigu žiūrint bendrą vaizdą, ne tik į polimą. O polime faktas kažkiek, tai aš galvoju, kad jam dar reikia laiko. Nu, nėra taip lengva, nežinau, kiek tai įman kokius tai grubiai beveik 3 metus prasidėti ant suolo ir dabar vat, bandyti žaisti, matom, jisai kažkiek irgi pats pergyvena dėl to dalyko. Bet aš šiaip tikiu, kad jisai tikrai, kad jam gal reikia vienų ar kelių gerų rungtynių polime ir jisai mums dar tikrai daugiau duos ir polime. Tai, o dėl Vaito, tai kol kas taip, nu, laukiamės mes jo atsiskleidimo, tai turbūt jau žaidėjas, kuris turėtų daugiau duoti mums tiek polime ir manau ir gynyboje. Ir, nu, bet paprasčiausiai, ko aš jau minėjau praeitoje pres konferencijoje, ir kad tai, nu, tie mūsų legionieriai, jie nėra tie žaidėjai, kurie buvo perkami už didžiausias sumas ir kurie būtų turėję daryti mums tokį pagrindinį skirtumą. Taip, kad jie tokie yra daugiau su darantį sekantį žingsnį į priekį. Ir aš dar kol kas iš tikrųjų tikrai esu pasiryžęs laukti ir aš tikiu kiekvienu iš mūsų. Jo gėla buvo pasisukęs koja dar prie Žalgirio rungtynės ir nebuvo iki galo dar jis toks įgavos irgi, kadangi Gailius iškritomės į truputėlį spaudėm žaisti, jį nėra iki galo išsigydęs dar čiurną ir ta prasme turim duoti kažkiek tais poilsio ir nu, sekančio treniruotėje žiūrėsim, kaip jisai jaučiasi ir nuo to spręsim, ar jisai toliau, kada jisai pradės toliau žaisti. Išprovokavote tik 15 pražangų, ar nematote, kad buvo per pasyvus žaidimas? Visiškai pritariu 100%, tą patį sakiau ir rūbiniai, mes neatsakėm agresyvumų, rytas buvo žymiai agresyvesni, jie užsivedė. Galbūt dar pirmą ketvirtį kažkiek iš tikrųjų atsakymo, po to ta mūsų energija nuėjo žemyn ir tikrai mus išmušė iš derinių, turim problemų, tikrai pripažinsiu, kad su polimų organizacija, kur vėl dar vienas momentas, kur mums reikės truputėlį keisti ir treniruočio pobūdį ir dirbti truputėlį kitaip. Bet aš kažkaip vis tiek aš esu tos nuomonės, kad tikiu, kad mes tą dalyką išsispręsim ir ateity bus kitaip. Treneri, ko jums dar trūksta arba ties kuriais aspektais dar norite tobulėti kaip treneris? Kaip treneris? Aš nežinau, gal geriau aš labai sėkiu, ne aš apie save nelabai žiūriu, ką aš turiu padaryti, kad komanda geriau žaistų, tai
kaip ir minėjau, truputėlį iš tikrųjų kažkiek to kovingumo turi atsirasti daugiau, nors kaip ir sakau, to šita problema nebuvo iki tol, bet turbūt ir neturėjom tokio lygio komandų. O matosi, kad kažkiek tai trūksta man susikalbėjimo su žaidėjais, kas liečia polimą. Tai sakau, šitokio turi gal ir aš turiu kažkiek pasikeisti ir šių komandų irgi truputėlį turi dirbti kitaip, negu dabar dirbu. Pradėjote savo trenerio karjerą prieš Rytą ir Žalgirį. Tai yra sunku pradėti dirbti už trenerio vairo prieš tokias komandas? Tokį gerą krikštą, ne, man LKL'as padarė. Tai nieko, nu tai ką aš, kitą kartą nežinai, galbūt tu pradžioj su tavo tokiu nestabiliu žaidimu, gal tu galėtum ir atiduoti taškus kažkokiam silpnesniem komandom ir tada sakytum, kad gal būtų geriau gauti būtent stipresnės komandas. Čia niekad nežinai, kaip viskas būtų, yra kaip yra, yra toks tvarkaraštis, mes net jo galim pakeisti nei ką, žaidžiam ir tiek. Turėjom vienas, galbūt sakyčiau, neblogas rungtynės su Žalgiriu, dabar turėjom vienas prastas rungtynės, galbūt tas šaltas dušas iš kitos pusės ir yra gerai, galima bus vėl kažką pasanalizuoti, patobulėti. Ir niekad nežinai, sezonas yra ilgas, tai tikrai nenuleidžiam rankų ir dar žiūrim į priekį. Tai trumpas komentaras per rungtynes. Nu, visų pirma, turiu pradėti nuo fanų, nes čia susirenka mūsų patys ištikimiausi fanai, patys lojaliausi. Ir aš, kaip pasakyt, nieko pas mus nesikeičia su fanais, su mūsų ryšiu. Mes už jūs už mus. Ir taip visą laik čia buvo. O B tribūnai norisi palinkėti toliau reiklumo ir kūrybingumo. Šaunuoliai šiandien su Choreo, mačiau, padirbėjo. O kas dėl rungtynių, tai džiaugiuosi, kad geresnės rungtynės turėjom gynybos prasme. Trenerių štabas tikrai padirbėjo gerai su skautingo raportais, o žaidėjai išpildė dar geriau ant parketo. Tai sveikinimai žaidėjams, nes kiekvienas įėjęs jie suprato, kad šiandien mums reikia pridėti fiziškumo, kontakto lygį užkelt ir nebuvo nei vieno žaidėjo, kuris šiandien žaistų minkštai, ko aš kažkiek biškį skundžiausi ir apeliavau po pirmų rungtynių. Ir labai smagu, kai žaidėjai taip greit per kelias dienas padaro išvadas, tai sveikinimai jiems. Taip pat nu, smagu, kaip susiginėm, išskyrus gal paskutinį kėlinį, bet jau tenai išsidalino minutės ir ruošiamės jau šeštadienio rungtynėms, nes už dviejų dienų rungtynės, tai nenorėjom nieko per daug išvarginti, daugiausiai Markus sužaidė 22 minutės. Tai tas irgi yra mums palanku. Galbūt tikėtis didesnio Neptūno pasipriešinimo, jie su Žalgiriu sužaidė daug geriau ir priešinosi Žalgiriu. Sprendėme savo uždavinius ir žinojom, kad Neptūnas komanda, kuri gali baust, jeigu atsainiai pasižiūrėsim į tą patį skautingo reportą. Bet, kaip sakau, labiau galiu komentuoti savo komandą. Šiandien gal nebuvo geriausios Neptūno rungtynės, bet manau, kad tai buvo labai susijęs su mūsų pasiūlytų intensyvumų gynyboje. Šiandien debutavo Benedekas Varadis, kokį įspūdis palieka, kiek toli ir dar nuo savo geriausios formos? Yra dar, aišku, jam laiko reikia, bet mums visiems reikia laiko. Atsiminkim, kad sezonas ilgas ir yra tokių pas mūsų žaidėjų, kuriem greičiau reikia įeiti, kitiem lėčiau, bet atsiminkim, kad 60 rungtynių žaisim šį sezoną ir žaidėjai dominuos atskirose sezono atkarpose. Tai vienas žaidėjas, tai kitas ir tas yra natūralu ir mes nesam kažkokie išimtis. Adas Šimonis visą ketvirtą kėlinį sužaidė ir polime gana neblogai. Ar jis gali tikėtis tokiu žaidimu didesnės rolės komandai? Adas Šaunuolis davė labai gerą žinutę mums, tiek fanams, tiek treneriaus štabui, bet jį pagirčiau ir rūbiniai pagyriau ne tiek dėl polimo, ką jisai susimetė, bet kiek dėl gynybos, kaip jisai tą patį kontakto lygį laikė, kaip jisai išdaužinėjo savo varžovus iš užtvarų, kaip jis iš jų išeidinėjo. Ir kaip jisai presavo kamuolį, tai visų pirma pradėkim nuo to, o jaunam žaidėjui jisai gali žaisti tokiam lygiai tik tada, kai jis gali apsiginti. Jau kitą savaitę čempionų lygos startas, kelionė į Tenerife, ar kokia situacija su Todu Vyters ir jūs jo dar laukiat, jisai atvyks, neatvyks?
Iki Tenerifės mes dar turim, nepamirškim, Prienų rungtynės, visas dėmesys šiandien, o į Tenerifę mes skrendam, projektuojam pasiruošimą su Tomu Lekūnu ir iki Tenerifės tikrai tai bus. Su Todu kalbėsim po Tenerifės rungtynių, žiūrėsim kokią situaciją, ar kažkas keičiasi ar nesikeičia. Šiam momentui Tomas yra visavertis mūsų komandos žaidėjas, mes džiaugiamės, kaip jis įeina į rungtynės, kaip jisai kiekvieną vėl tą stopą ekstra padaro, tą kontaktą, tą kiekvieną bumpą ekstra padaro. Ir kol kas mums labai pasiteisina Tomo Lekūno turėjimas. Galbūt jis nusigalas kontraktą iki sezono pabaigos, ar ne tik galbūt, nesimė? Galbūt. Ir dažnai pastebėjau, kad gynyboje iškeliate rankas į viršų. Ką reiškia šis dalykas, šis... Nu, Aisti, kaip tau tai atsakysiu, kad gintumėmės aktyviam rankom. Va, daugiau išduoti negaliu. Bet manau, jau visa lyga žino daug maž, ką tie ženklai reiškia, bet kol kas nežino, tegul skautina. Treneri, ką turi čiame daryti, kad... vėl patektumėte į finalą ir net nuėtumėte tiek toli kaip ir pernai? Aš gal prieš rungtynės pasikartosiu, ką sakiau. Tie lūkesčiai iš mūsų sirgalių po pernai metų, aišku, yra išaugę ir tas yra normalu. Mes prieš kiekvienus varžovus žaisim, jie su skirtinga emocija žais būtent tas rungtynės su Rytu, tas yra normalu. Bet mūsų sirgalių lūkesčiai yra ne apie pergalės ar pralaimėjimų santykį. Mūsų sirgalių lūkesčiai yra svarbiausia, kad mes kautumėmės kiekvienose rungtynėse, atiduotume visą save, nes bus ir tų blogesnių dienų ir juodesnių atkarpų, kur metimai nesukris, kur kažkas nepavyks, kur kažkokia viena kita trauma įvyks. Bet svarbiausia, kad mes išliktume kartu, kautumėmės, viens už kitą pastovėtume ir vienas kitų tikėtume. Tai yra visų pirma tas, ko mes tikimės iš šito sezono, o nieko nepasakysiu, mes eisim rungtynės iš rungtynių ir žiūrėsim, kas iš to išeis. Treneri, dar buvo kelias atkarpos, kaip pasimėginat kairį ir Echodą vienam penkete, kokia ta idėja už to slypi ir kaip tai atrodė jūs akimis? Nu va, Echodas 9 offensive reboundai, tai va tokia ir idėja, kad 7 per 2 kėlinius, tai nu, norim tą turim realiai 5 didelius, jeigu mes skaitom Lekūnas su Masiuliu ketvirtais ir Jarvisą, Echodą ir Kairį penktais, tai mes turim 5 didelius, ko mes pernai neturėjom, tai gal mūsų ir yra update'as ir šiemet mes galim tą sudėtim laviruoti kur kas įvairiau, priklausomai nuo varžovo, priklausomai nuo to, ką gali pasiūlyti varžovas ir ką mes galim jam kontratakuoti. Tai šiandien mes pasiūlėm tą fiziškumą, tą saizą mūsų vadinamą ir manau, kad Echodas tikrai mums pasiteisino. Šiandien gal neužbaigė iš pokrepšio, bet jo rungtynės irgi ateis. Ir jisai tikrai dominuos šiais metais lygoje. Kaip Fosterio dėjimas ir tas skrydis atrodė jums pačiam? Kiek pats matot? Pirmas tokių, ar antras? Antras nepavyko. Tai va. O pirmas kaip? Ne, Fosteris eidinėja formą ir smagu, kad jisai gali mūsų tuos ištikimiausius ir galius džiuginti. Ir aš manau, kad šiandien atėję žmonės, jie liko patenkinti mūsų ne tik gynybą, bet kažkiek gal pasimėgavo ir polimų, ypač atviroje aikštelėje. Tai yra mūsų vizitinė kortelė ir čia nėra kas slėpti. Markusas tikrai džiugins tą publiką, bet ne tik jisai. Mes turim tokių žaidėjų kur kas daugiau ir tikrai ateis jų laikas.